Toks švelniai romantiškas kūrinys toliau tęsia paskutinį ryto kelyje programos valandą ir tokia graži tradicija visiškai nesvarbu, labai svarbus, dar svarbesnis svečiai pas mus į studiją atkeliauja, tai tas privalomasis selfis yra būtinas, mes dėl to labai džiaugiamės, o artimiausia pusvalandį aš kviečiu likti kartu, mat mes kalbėsime apie pirmąjį tarptautinį numizmatikos renginį Baltijos šalyse, tai yra Vilniaus tarptautinė monetų mugė. Sužinosite daug įdomių dalykų. Šiandieną pas mus svečiuose dailininkė, taip pat daugelio proginių Lietuvos medalių dizainerė Lina Kalinauskaitė. Gerą dieną, Lina. Ir taip pat šio renginio vienas iš organizatorių Artūras Jurkelevičius. Sveiki, gyvė. Sveiki. Jeigu arčiau mikrofoną susiestumėt, būtų dar geriau. Smagu, kad vėjuota ir šalta lapkritį iškeitėt į mūsų šiltą studiją. Ar lengvai pirmadienis prasidėjo? Labai puikiai. Laukiame savaitgalių jau. Aš įsivaizduoju, tai yra pirmasis tokio tipo, ar ne, tokio didumo renginys, tai nu, nervukų šiek tiek reikia panaudoti, ar ne? Ne, reikia taip, mes jau metus planuojame, organizuojame, galvojame, tai kažkiek gal ir pripratome prie to stresiuko, tačiau paskutinė savaitė yra tokia intensyvi, liko sutvarkyti keletą detalių ir pasiruošę startuoti jau šeštadienį. Iš tikrųjų, na, šioks toks paslapties šydas yra, nes daugelis gal net ir nežino, arba ne iki galo žino, tai gal pradėkime nuo to termino, numizmatika, numizmatas, kas tai yra? Ar tik tai monetos? Taip, tai yra tai yra tokia sritis, kurio žmonės kolekcionuoja monetas. Dažniausiai, na, literatūroje iš tikrųjų galima surasti skirtingus apibrėžimus, bet taip jau susiklosti, kad dažniausiai, kai kalbame apie numizmatiką, turime omenyje monetų kolekcionierių. Tai viskas iš tikrųjų daugiau ar mažiau yra apie tai? Daugiau mažiau apie tai, jeigu kalbant konkrečiai apie renginį, tai iš tikrųjų tai yra platesnės rytis, monetos, medaliai, banknotai ir kiti dalykai, bet jie turi atskirus pavadinimus. Jie mokslininkai, kurie tyrinėja, jie yra sugalvoję kitus pavadinimus. Kiek Lietuvoje tokių žmonių yra? Aš nežinau, statistika yra gal kažkokie, tai ar daugiau mažiau, kurie užseimo šiuo hobiu? Sakykim. Taip, na, tokios kaip oficialios statistikos nėra, sunku pasakyti, bet gal tai nėra labai viešai žinomas sritis, kad kaip ten automobilių nu, tai. Ar panašiai, bet iš tikrųjų tai yra pakankamai santykinai, sakykime, uždaros, tačiau plačios bendruomenės, nes visi kažką kolekcionuoja. Ar tai būtų, na, numizmatiką mes galime skaidyti į tokias sritis kaip senesnės monetos, retesnės, skirtingų laikotarpių, skirtingų šalių, taip pat modernioji numizmatika, kur vat dabar tiek įvairios kalyklos pasaulyje, tiek centriniai bankai išleidžia proginės monetas. Ir iš tikrųjų žmonės renka pagal savo galimybės, pagal savo pomėgius. Ir sunku pasakyti, koks tas paveikslas to kolekcionieriaus, nes tai gali būti ir studentas, ir vyresnio amžiaus žmonės, ir moteris, ir verslininkas, ir paprastas darbuotojas dirbantis paprastą samdomą darbą. Ar na, kiekvieno eilinio, sakykim, piliečio šeimoje, nežinau, gerai pasiknaisiu, jūs galima surast kažką daugiau ar mažiau vertingo, gal likus iš senelių ar močiučių, gal turi kažką, bet nežinai, gal tai vertinga? Aš manau, kad tikrai taip. Ir, na, Lietuva tikrai turėjo tokią įvairialypę istoriją, tiek abiejų tautų respubliką kartu su Lenkija, tiek carinės Rusijos laikai, tiek švedų dinastijos valdymų laikotarpiu Lietuva tapo tokia tarsi ir geografinė kryžkelė, kur įvairios šeimos, dar Vytauto laikais Vytautas kvietė įvairius ir totorius ir kitus karaimus ir iš tikrųjų kultūros prasme tai yra labai įvairialypis toksai centras geografinis ir
šių šimtmečių sankirtoje susikaupė tam turbūt tikri pinigai. Nusėdo. Kažką nusėdo. Ir dažnai gali būti taip, kad žmonės netgi patys to nežino, kad jie turi monetas, na, vienos yra vertingos, kitos mažiau vertingos. Ir iš tikrųjų tai gali būti, ir mes kviestume tokius žmonės, kurie turi monetas, tiesiog atsinešti ir bus profesionalai į renginį šeštadienį, sekmadienį, kurie galės patarti, pakonsultuoti, įvertinti monetų vertę faktiškai. Taip. Ir žmonės galės nuspręsti, ką daryti. Ar kaupti, ar pradėti kolekcionuoti, ar galbūt perleisti savo vaikam, vaikaičiam, anūkam ir panašiai. Mhm. Aš noriu dalininkę Liną pakalbinti. Jūsų pirmasis medalis, kurį jūs sukūrėte, kada tai buvo ir koks jis? Pačioj pradžioj tai aš su tėvu skulptoriu Juozu Kalinausku kūriau. Mes tokius, kaip iš pradžių padėjau jam. Taip. Daryti, ten, nes ten labai tokio kruopštaus darbo reikalaujantis. O po to jau bendrautorinius darbus pradėjom daryti, o jau grinai asmeninis, kuris, tai čia gal vienas iš arkangelų buvo, aš jau dabar net tiksliai nepamenu. Nu, iš tikrųjų, bet jau susidūrus, tai nuo 2000 metų kažkur tai jau pradėjau tą medalininkystę. Kaip visa tai vyksta? Na, reikia sukurti vieną ar kitai progai medalį. Ką jūs darote toliau? Na, tai kai jau konkreti tema yra, tuomet reikia ieškoti medžiagos, tai ką vaizduoti, tai ir būtent galvoti, kaip tai perteikti vaizdiškai, tai patraukliai ir su jėga kažkokia, tai kad, reiškia, nu, pasižiūrėsi darbą, kad taip, nu, neabejingas liktum. Tai va tas medžiagos ieškojimas, tada komponavimas vyksta, o toliau visokie techniniai ir kūrybiniai procesai, kaip piešimas, lipdyba, jau skaptavimas, jau ten apdirbimas. Čia mes ilgas kaip procesas. Net ir jie kalbėjome, jog dalis žmonių įsivaizduoja, kad ta vertė arba kažkas, kas vertingo, tai yra iš praeities, kaip vat ir Artūras sakė, iš senelių, gal prosenelių, bet vertė yra kuriama ir dabar, ir būtent tie patys proginiai Lietuvos medaliai, jų vertė tik auga. Taip, auga, nes jie labai ribotam tiraže yra daromi, ir na, vienetiniai kai kurie. Tai medalis tai yra viena iš meno sričių, jisai toks, kaip sakant, tarp tos taikomosios ir dailiosios, kaip sakant. Taip. Tai atsakomybė nemaža, nes jis gyvens tikrai ilgiau už jūs ir už mus, ir matyt, kad dar gal ilgiau. Jo, ir proceso, vat, kūrybos proceso metu, tai jo, tariamas yra su istorikais, jeigu tai yra istorinė tema, tai reikia jau, sakant, jau padaryti taip, kaip, kad be klaidų kažkokių tai būtų ir atitiktų labiausiai. Ir žinoma, turi būti gražu. Na taip, tai čia jau tas jau dailininko braižas turi atsiskleisti. Mhm. Artūrai, ar galima investuoti į kolekcinės monetas, į tos pačius proginius medalius, į va tokį va turtą? Ar tai yra pakankamai populiaru? Taip, iš tikrųjų galima pasakyti, kad na, vieni žmonės kolekcionuoja dėl pomėgio, kad tai yra hobis. Tačiau galima pasakyti, kad dabar žvelgiame apskritai Europoje ir pasaulyje tendencija, kad žmonės vis labiau pradeda kolekcionuoti dėl finansinių dalykų, kad daugelis, negalima sakyti tikrai, kad visi, bet daugelis kolekcinių objektų, monetų turi finansinę vertę, kuri ilgesnių laikotarpių jinai tik auga. Tačiau čia yra iš tikrųjų tokia sritis, kad reikia metais domėtis, skaityti, važinėti, kalbėti su profesionalais, numizmatais, būtent atrasti tas monetas, kurios tikrai gali ateityje aukti. Ir vat kaip pavyzdį pasakysiu, teko matyti statistiką, kad kai kurios monetos 10 metų laikotarpyje, pavyzdžiui, nuo 2008 iki dabar, vertė išaugo 4 kartus.
Tai, bet reikia, aišku, tą sekti, analizuoti, domėtis kokios, nes yra tokios, kur ir vertė ir mažė, gali mažėti arba išlikti tą patį. Tai mes mažai žinome turto klasių, kad ten, pavyzdžiui, nekilnojamas turtas per 10 metų jisai 4 kartus nepadidėja, jeigu tai nėra kažkoks burbulas susidaręs, kuris greitai sproks, o čia yra tiesiog dėl to retumo, dėl kitų dalykų tiražo, dėl monetos išsilaikymo, taip vadinamo stovio, kiek dizaino elementų yra išsisaugoję ant tos monetos pirminio kalimo. Tai irgi nulėmė vertę. Tai ir kartais vertę gali nulemti labai maži skirtumai, vienas arba kitas netgi detalės, brūkšniukas, ar ne, niuansai. Taškelis ir vertė gali skirtis dešimtis tūkstančių netgi eurų ar keliais kartais, ar keliolika kartų ir panašiai. Na, kartais daikto vertę pakelia koks asmuo jo naudojasi, pažiūrėkite, tai automobilis arba drabužis ar dar kažkas su monetomis ar medaliais taip yra ar nėra? Kad tai buvo kažkieno. Taip, iš tikrųjų, pavyzdžiui, dažnai yra, sakykime, kažkokia aristokratų dinastija, kuri turėjo žinoma senovėje aristokratų dinastija turėjo vieną arba kitą medalį, daiktą, monetą ir tai irgi vat, nusprendė, sakykime, parduoti, tai reikia turėti kažkokius pagrindžiančius dokumentus, kad būtent šitas tai. Daiktas priklausė tai sertifikatai, pažymos gali būti ar įvairūs dalykai, bet aišku, tai sukelia labai labai, nes visi norėtų pasakyti, kad tai, va, čia moneta žinoma. Buvo Napoleono ilgai piniginiai gulėjo. Napoleonas turėjo šitą monetą ten ar atsiskaitė jo parduotuvėje kažkur tai užupį. Lietuvoje tai Radvilos labai didelė kolekcija turėjo ir jie patys užsakinėjo, leido yra išlikusių iš jų kolekcijos medalių. Ar jie yra privačiose kolekcijose, ar valstybės? Na, kiek žinau, tai muziejose yra, o privatininkų tai nežinau. Nes šiaip per karus labai nemažai dingė yra ir matoma, ar jie tiesiog, vat, kai ten bombardavo miestus, kad jie tiesiog išsilydė ten nuo karšio, ar kažkas pavogė juos. Tai. Arba tiesiog kažkur dar guli užmūryti sienoje ir niekas to dar nežino. Mes darom trumpą muzikinę reklaminę pauzę, grįšim ir pokalbį pratęsim. 23 minutės po 10, mes toliau įdame į priekį su paskutinė ryto kelyje programos valanda. Šiandieną pas mus eteryje vieši dailininkė Lina Kalinauskaitė ir taip pat Artūras Jurgelevičius, kuris ir organizuoja Vilniaus tarptautinę monetų mugę. Lina, ką jūs papasakosite ir ką jūs veiksite šioje mugėje, kuri jau 17-18 dieną bus? Na, tenais būsiu prie stendų kartu su dailininku Petru Baronu iš Klaipėdos. Mes kartu rodysime ir galima bus įsigyti taip pat mūsų kūrybą. Tai vat, įvairius medaliai proginiai, meniniai, kaldinti, liedinti. Ir tuo pačiu šeštadienį pusę pirmos skaitysiu paskaitą apie medalininkystę Lietuvoje. Aiškia, nuo ištakų 16 amžiaus iki pačių dienų ir kas tas šios dienos medalis yra, kokios vat, vyksta kažkokie kaip simpozimai ar firmos kokios gamina, tai supažindinsiu tiesiog publiką. Kiek tokių žmonių kaip jūs yra Lietuvoje dar? Medalininkų? Sakykime, kad dizainerių medalių, ar ne, kurie jų... Čia truputį skirtumas yra. Yra dizaineriai, kurie labiau kaip grafikams priskiriami. Aha. Jie taipogi kūrė, nes šiais laikais kompiuterinės technologijos paspartina darbo procesą laiko atžvilgių ir sąnaudų. Tai jau ten tą darbą dizainerį atlieka, o aš dar atstovauju tą senąją kartą, kur rankų darbas. Viskas rankų darbas. Jo, nuo pat piešimo, komponavimo iki viso išmodeliavimo reljefo rankomis. Tai kiek to laiko reikia skirti vienam medaliui? Na, tai be abejo priklauso nuo sudėtingumo medalio. Jeigu tai yra
didelis, kur daug detalių, tai gali ir metus, ir kelis užtrukti. Tai tikrai tas toks procesas, tai nuo mėnesio kelių iki kelių metų gali būti. O galite išduoti, prie ko dabar dirbot? Dabar komponuoju, sekančiais metais bus Žemaitijos pirmajam paminėjų istoriniuose šaltiniuose 800 metų proga. Tai jo dabar paišau Žemaičius. A bus meška ant... Meška bus irgi, bet ten bus dar daug ko kito. Gerai, neišduokit paslapties. Dabar turime ko laukti. Artūrai, aš manau, kad ir galvoju, jog ši mugė yra skirta visiems. Mes nenustomėm ir pašalę tų žmonių, tokių kaip aš, kurie gal tik dabar sužinojo apie tokį dalyką, kurie gal dabar knisasi ar ne po mačiutės stalčių ir ieško kažkokių monetų. Jis skirta visiems. Taip, iš tikrųjų, pirmas ir sumanimas buvo galbūt įtraukti ir plačią visuomenę, kur, nes numizmatai jie yra numizmatai, jie viską žino, jie turi savaitgalinius sąskrydžius savo, dažnai susitinka su kolegom, diskutuoja, bet čia būtent ir yra sumanimas galbūt įtraukti ir plačią visuomenę, ir jaunimą, ir studentus, ir apskritai žmonės, kurie norėtų pradėti kolekcionuoti ir kurie norėtų pradėti investuoti, nes bus kalbama ir apie investicinį auksą, nes, sakykime, čia siejasi daugelis monetų yra iš aukso, iš sidabro buvo gaminamos. Tai ir ta proga taip pat yra, sakykime, suorganizuota konferencija, kurioje bus atskleistos būtent tokios temos, kaip investuoti į, kaip sėkmingai investuoti, nes tikrai galima ir nesėkmingai investuoti, kaip ir bet kurią sritį. Tai kaip sėkmingai investuoti į numizmatiką, į monetas, į vat, kolekcinius objektus, kaip medaliai. Taip pat turėsime vieną dalyvį, kuris specializuojasi į paveiksluose, kaip kolekcinį objektą. Tai taip pat yra tokia alternatyvi investicija. Ir na, taip pat bus pranešėjai iš Latvijos, žmonės, kurie 10, 20 ir daugiau metų šioje srityje. Todėl tikrai tikslas yra sudominti žmonės, pakviesti ir studentam, jaunimui, taip sakant, renginys yra nemokamas. Tad mielai kviečiame sudalyvauti ir edukacijos tikslais. Edukacijos tikslais ir pradėti, nes kiekvieno kolekcininko kelias prasideda nuo pirmos įsigytos monetos. Ar padovanotos, ar rastos, matyt. Ar padovanotos, ar rastos, ar netgi 2 eurų proginės monetos. Tai štai. Nereikia, gal visuomenė dažnai svarsto, kad čia yra kažkokios išskirtinės socialinės klasės. Kad iškart paliko pusę kolekcijos kažkas, ar ne? Taip. Taip. Tai iš tikrųjų žmonės įvairūs kolekcionuoja ir tikrai nereikia bijoti, kad galbūt tas terminas numizmatika labai gali gazdinti, bet iš tikrųjų tai yra tiesiog monetos ir mes kviečiame plačią visuomenę domėtis. Aš taip pat žinau, jog šios mugės metu bus pristatytas naujas įrankis, specializuota platforma būtent tam skirta, ar ne? Taip, renginio metu bus pristatyta aukcioninė platforma. Iš tikrųjų, Lietuvoj taip labai kaip ir nėra mūsų vat, regione tokių gilių labai tradicijų, bet jeigu žiūrėti vakarų Europoje, Prancūzijoje, Vokietijoje, Anglijoje, tai yra didžiuliai aukcionų namai, internetinės irgi platformos, kur žmonės gali patys pirkti, parduoti tokio pobūdžio dalykus. Ir šio renginio metu bus pristatyta ir paaiškinta, kaip žmonės savarankiškai tą galėtų padaryti, dalyvauti aukcione. Mes nepasakėm svarbiausio dalyko, kur visa tai vyks. Dienos aiškiai 17-18, pasirinkite matyt, kad tinkamiausia, arba keliaukite į abidvį, o kur visa tai vyks? Viskas vyks Vilniuje, tai yra Radisson Blue viešbutyje, Konstitucijos prospektas 20. Įėjimo valandos yra nuo 10 ryto iki 4, abi dienas, todėl žmonės gali pasirinkti. O dar programos internete. Taip, norintiems galbūt iš tikrųjų pasižiūrėti, kas kur ir kaip ir susiplanuoti laiką. Taip, yra programa internete, galima rasti mūsų internetinis puslapis, yra
toksai ilgas, bet galbūt aš tiesiog pasakysiu. Aš į Google vedžiau, žinokite, monetų mugė 2018 taip, ir man iš karto išmetė pirmų numerių ir nebuvo problemų. Reikėtų Google įvesti monetų mugę ir pirmų numerių išmetė. Vaikams ir studentams nemokamai, kitiems bilietų dar yra, ar ne? Taip, taip turime iš ankstinis bilietas 7 eurai, parodos dieną 10 eurų. Ir tai yra galimybė susitikti su bendraminčiais, sužinoti, kaip investuoti į investicinį auksą numizmatiką, smagus laikas kartu ir mes kaip organizatoriai pažadame taip pat kai kurių siurprizų būtent atėjusiems lankytojams. Galų galia tai yra pirmasis tarptautinis numizmatikos renginys Baltijos šalyse, tai yra ko didžiuotis. Taip, ir galbūt labai verta pasidžiaugti, kad plati geografija yra, kadangi atvyksta ir iš Japonijos, ir net iš Amerikos, Kalifornijos, Čikagos atvažiuoja, taip pat iš Italijos, todėl tai galima tikrai vienoj vietoj pamatyti tai, ko dar žmonės nėra matę Lietuvoje. O jūs patys renkate, kolekcionuojate, na, aš įsivaizduoju, kad Lina tai turi savos kūrybos, tai nemažai, bet kažko kito? Na, savos taip, bet ir kitų turiu, ir kolegų, ir darbų, ir senovinių irgi, vat labai man patinka senoviniai medaliai. Mhm. Taip, o aš irgi, aišku, šiek tiek kolekcionuoju, dabar paskutiniu metu vat, su paroda daugiau, bet taip pat yra nedidelė kolekcija, kiek galimybės leidžia domėtis rinkti tiek lietuviškas, tiek užsienietiškas monetas, tiek europroginės, tiek prancūziškas, vokiškas. Pasirinkimas iš tikrųjų norintiems yra labai didelis, ar tai sidabrinės, senovinės, ar auksinės, ar bronzinės. Ir nereikia galvoti, kad čia jos kainuoja milijonus, aišku, yra monetų, kurios kainuoja milijonus, bet čia jų vienetai, bet galima įsigyti ir už kelias dešimt eurų. Toks gali būti pradinis biudžetas, ar ne? Žinoma, ir netgi kolekciniai proginės eurų monetos yra nuo kelių eurų prasideda. Gera pradžia pusė darbo, net ir tai žmonės sako. Tai, mėly mūsų klausytojai, dar kartą akcentuojame 17-18 dienomis pirmasis tarptautinis numizmatikos renginys Baltijos šalyse. Vilniaus tarptautinė monetų mugė laukia jūsų. Google veskite, kaip ir sakėme, monetų mugė 2018-ąjį. Viską rasit. Ačiū, Lina, dėkui, Artūrai, kad atkeliavot. Ačiū Jums labai, geros dienos. Iki kitų kartų. Viso.